varžovas iš tikrųjų panašaus pajėgumo kaip ir mes. Geros varžybos, atkaklios, akimirka, aišku, buvo kelių minučių tarpas, kada nei vieniem, nei kitiem nelabai sekėsi užpulti, sekė nemažai klaidų. Po trūko, tai trūko greičiausiai koncentracijos ir to tokio sportinio pykčio. Nu, iš tikrųjų, sėkmingai sužaidėm rungtynių galą, taip netikėtai susigynėm, perėmėm kamuolį, nu, aišku, pakišo koją, kad mūsų susirenka antrą kartą iš eilės šeši žmonės labai fiziškai. Nuvargstam, nu, bet ką, susiklosi iš kart sėkmingai, kaip ir sakau, tikim savo sistemą ir antram turė, tikimės iš ko daugiau pergalių.